NBA lygoje yra komandų, kurios dar nedemonstruoja labai gerų rezultatų, tačiau turi labai daug talento. Detroito Pistons praėjusiais metais nustebino NBA lygą atkrintamosiose garbingai priešindamasi būsimiems čempionams. O Filadelfijos ekipa pradeda atgimimą, kurio priešakyje 2 metrų 13 cm ūgio sensacija Joelis Embiidas. Dėl vietos atkrintamosiose kovojantis Pistons prieš Sixers jau sekmadienį 1 val. Ryte tiesiogiai per oficialų lygos transliuotoją Sport 1.